Pasvalio krašto muziejaus turizmo informacijos centre valstybinis turizmo departamentas rajono gyventojams organizavo seminarą kaimo turizmo plėtros klausimais. Apie turizmo reikšmę Pasvalio rajono savivaldybės ekonominėje plėtroje pranešimą skaitė savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojas Paulius Petkevičius. Valstybinio turizmo departamento turizmo paslaugų plėtros skyriaus vedėjas Gintautas Indriūnas kalbėjo apie kaimo turizmo teisinį reguliavimą bei kempingų vystymo galimybės. Kaimo turizmo paslauga turi būti teikiama ūkininko sodyboje arba individualiame gyvenamajame name kaimo gyvenamojoje vietovėje ar mieste, kuriame gyvena ne daugiau kaip 3000 gyventojų. Apgyvendinimui turi būti skiriama ne daugiau kaip 20 kambarių numerių. Teikiant kaimo turizmo paslaugas turi būti laikomasi prieš gaisrinės saugos, patalpų eksploatavimo normų bei savivaldybės reikalavimų susijusių su geriamojo vandens teikimu bei nuotekų surinkimu ir valymu bei atliekų tvarkymu. Visos šios tradicinės kaspiečių kulinarinių paveldą vienistai žiūri irgi labai tolerantiškai ir tai yra, kaip jūsų iš kitos pusės, kaimo turizmo, nors aš nekėjau, kaimo turizmo produktų sudėtinė dalis. Mes orientuotis į kaimo turizmo sudėtumą reikia ieškoti ne būtent to kūrybingo, ieškoti to naujoviškumo, to savitumo, o tą gali būtent pasiekti per visokias tas vadinamas tradicijas, kaimo tradicijas. Bet tai čia yra jau verslo sudėtinė dalis jūsų, kaip sakyti, jūsų patrauklumo, jūsų to viso produkto, visumos kaimo turizmo, kaip jūs įsivaizduojate, kuo jūs pritrauksite, kuo jūs įsiskirsite. Lygiai tas pats yra naminiai namai tas salus, jau šnekama, kad bus. Bet esu parengęs įstatymo alkoholio įstatymo pataisas dėl naminės degtinės, legalizuoti būtent tik kaimo turizmo paslaugų teikėjas, kad jie galėtų gaminti tą degtinę ir panašiai, kaip sakykim, kulinariai tai padaro. Savo kalboje jis akcentavo, jog sodybos savininkas turėtų sukurti kaimo įvaizdį bei apsibrėžti, į kokį paslaugų vartotoją bus orientuojamasi. Lektorius pabrėžė, jog šiuo metu labai išpopuliarėjo pirtys, o ypatingai turistus domina dūminės pirtelės. Prie pirties būtinai turi būti vandens telkinys. Aktualu aktyvaus poilsio pramogos – baidarių sportas, vandens dviračiai, valtys, jodinėjimas, sportinių žaidimų aikštelių įrengimas. Visa įranga ir priemonės turi būti tvarkingos, nuolat prižiūrimos ir atitikti saugaus naudojimo reikalavimus. Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministerijos kaimo plėtros departamento, kaimo plėtros ir struktūrinės paramos koordinavimo skyriaus vyriausia specialistė Jurgita Stakėninė skaitė pranešimą apie ES struktūrinių fondų paramą kaimo turizmui. Kaip pildyti paraiškas dėl ES struktūrinių fondų finansinės paramos, perengti verslo planus konsultavo Sonata Graibuvienė, Nacionalinės mokėjimo agentūros prie Žemės ūkio ministerijos kaimo plėtros programų departamento projektų vertinimo skyriaus vyriausia specialistė. Seminaro pabaigoje lektoriai atsakinėjo į auditorijai rūpimus klausimus bei ragino aktyviau plėtoti kaimo turizmą, kadangi šiuo metu rajone įkurta tik viena kaimo turizmo sodyba. Lapkričio pabaigoje Pasvalio Petro Vileišio gimnazijoje vyko Pasvalio krašto moksleivių matematikos 6 olimpiada profesorius Bronius Grigelionio taurį laimėti. Apie šią olimpiadą plačiau papasakojo vertinimo komisijos pirmininkas Vilniaus universiteto matematikos ir informatikos fakulteto profesorius habilituotas mokslų daktaras Vilijandas Bagdonavičius. Olimpiadoje dalyvavo 11 komandų, aiškiai buvo pateikti 10 uždavinių. Kiekvienoje komandoje buvo po 5 žmonės ir taip 5 žmonės sprendė tuos 10 uždavinių, reiškia, galėjo bet kas spręsti, bet kuris iš jų galėjo kokį nori uždavinį spręsti. Nu, tai rezultatai tokie. Pirmą vietą užėmė Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazija, surinkusi 31 tašką iš 100. Čia palyginus šiais metais uždaviniai buvo gan sunkus, todėl rezultatai gal ir nėra labai dideli. Antrą vietą užėmė Pakruojo Žalino gimnazija ir trečią vietą Pasvalio Petro Vileišio pirmoji komanda. Nu, olimpiada visuomet vyksta Petro Vileišio gimnazijoje, tradicija, čia šito norėjo ir profesorius Grigelionis. Nu, ir ta taurė yra pereinamoji, bet dėja, kol kas pasvaliečiam jos laimėti nepavyksta.
Vis tik Panevėžys yra didelis miestas ir kai surenkama komanda, o nėra individuali olimpiada, aišku, iš didelių miestų surinkti 5 žmonės yra vis tik lengviau žemė negu iš tokių miestelių kaip Pasvalys. Nu, bet tikimės, kad gal Pasvalys yra kuriais nors metais koks labai galbus vyrukas, kuris už 5 viską padarys ir aplenks Panevėžiečius. Originaliai uždavinių sprendimo variantus su jaunaisiais matematikais aptarė matematikos mokslų daktaras Romualdas Kašuba. Tai kiekvienas laiko 5 siūlų. Ir dabar jeigu 5 siūlai ir kiekvienas yra 2 spalvų, tai visai nebūtina būti iš Atžalyno gimnazijos, kad suprastum, kad nu kurių nors siūlų bus 3, gal daugiau. Gediminas sako, nesijaudinkit, kad daugiau irgi gerai. Jeigu iš 5 siūlų 3 bus, bent 3 bus vienos, kurios nors tos pačios spalvos. Kol mokiniai sprendė uždavinius, Panevėžio apskrities matematikos mokytojai dalyvavo konferencijoje Mokome mokytis, patirtis ir problemos. Mokytojai analizavo matematikos brandos egzaminus, sprendė įvairias lygtis, matematikos dėstymo patirtimi dalinosi docentas, matematikos mokslų daktaras Antanas Apynis. Pasibaigus olimpiadai, pakalbinome keletą pačių dalyvių. Galėčiau pasakyti, kad šiemet olimpiadas uždaviniai buvo daug sunkesni negu buvusiais metais ir komandos išsprendė daug mažiau, negu tai būdavo pernai ar užpernai. 2 iš 10 buvo sukurti buvusio mūsų mokyklos auklėtinio, dabar studijuojančio Vilniuje, Jono Jankausko. Mes jų neišsprendėme. Už ką mes esame jam labai dėkingi. Iš tikrųjų, uždavinių tų neišsprendė niekas ir tikimės, kad Jonas pasimokys ir kitais metais juos padarys lengvesnius. Nepaisant visų sunkumų, Pasvalio Petro Vileišio gimnazijos pirmoji komanda laimėjo 3 prizinę vietą. Komandos vadovė mokytoja Elena Ridlauskienė. Po olimpiados buvo apdovanoti nugalėtojai. Antrąją vietą iškovojo Pakruojo Atžalyno gimnazijos jaunieji matematikai. Nuo jų pasvaliečiai atsiliko tik 1 tašku. Pirmąją vietą laimėjo Panevėžio Juozo Balčikonio gimnazijos komanda. Jau 5 kartą iš eilės Broniaus Grigelionio taurė iškeliavo į šią gimnaziją. Visos kitos olimpiadoje dalyvavusios komandos buvo pagerbtos padėkos raštais. Matematikus sveikino Pasvalio rajono meras Gintautas Gegužinskas. Aš esu tikrai labai dėkingas Vilniaus pasvaliečiams, kurių bendrijos 15 metų jubiliejų irgi šiemet minėjome. Esu dėkingas jiems už tai, kad jie randa laiko ir galimybių važiuoti čia į Pasvalį ir organizuoti tokius dalykus. Na, tarkim, kaip ir šitas konkursas Grigelionio laurė laimėti. Esu dėkingas akademikui ir Vilniaus pasvaliečių bendrijos pirmininkui už tą iš tikrųjų didelį ryštą ir didelį darbą, kuris daro. Tyliai, ramiai, čia užtikrintai, garantuotai. Kažkada konsapinis dar man irgi ramybės nedavė, bet aš tikiuosi, kad ir ateity neduos, kad kažkada štai šitų konkursų uždavėjai sugaus jums davinino puslapius ir kad tai išsikrintis. Bet apie tai gal trupučių pamylėlė. Vilniaus pasvaliečių bendrijos pirmininkui profesoriui Broniui Grigelioniui meras padovanojo paveikslą su gimnazijos vaizdu, o nugalėtojų komandoms po tortą. Atminimo dovanos įteiktos profesoriams, vertinusiems jaunųjų matematikų darbus, bei Vilniaus universiteto matematikos studentui, buvusiam gimnazijos auklėtiniui Jonui Jankauskui, kuris pats parengė kelius uždavinius. Jono užduotis tapo sudėtingu galvosūkiu daugelį olimpiados dalyvių. Antanas Apynis teigė, jog kiekvienais metais atvažiuoja į šį konkursą optimistiškai nusiteikęs. Žmogaus mąstymo ir jausmų erdvė yra begalinė, neįsienama, neišmatuojama, nesuvokiama. Gal todėl ir žavus yra mūsų gyvenimas, nors ir koks laikinas jis čia būtų. Labai smagu matyti čia, kaip visada Gintautą Gegužinską, jauną šio krašto vadovą, kalbantį su visais gražiai. Baigdamas kraštėtis pridūrė, jog tikisi ir kitąmet sulaukti gausaus būrio dalyvių.
Akcinės bendrovės Panevežio energija atstovai pakvietė į susitikimą Pasvalio miesto namų bendrijų pirmininkus. Susitikimą pradėjo atstovės spaudai Daiva Paulauskinė, kuri supažindino su bendrovės struktūra, pristatė bendrovės 40-ojo jubiliejaus progai skirtą leidinį ir pakvietė visus pasižiūrėti tą pačią progą sukurto filmuko. Apie valstybinės kainų ir energetikos kontrolės komisijos parengtą naujo šilumos ūkio įstatymo pasikeitimus bei centralizuotai teikiamo šilumos ir karšto vandens kainų nustatymo metodiką kalbėjo bendrovės realizavimo tarnybos viršininkas Vidmantas Žalkauskas. Pasvalyje 67% šilumos energijos tiekdavom tiems namams, kurie karštą vandenį gaudavo iš grupinių boilerijų. Nuo rugpjūčio pirmos dienos kaina nebeskirstoma pagal vandens ruošimo būdą ir visiems vartotojams šilumos energijos kaina namo įvade yra 11,45 cento už kilovatvalandę. Buvo paminėta, kad nuo šių metų rugpjūčio pirmos dienos įsigaliojo naujos bendrovės centralizuotai teikiamos šilumos energijos kainos vartotojams. Iki šiol galiojusi šilumos kaina 11,84 € už kilovatvalandę mažinama 3%. Tuo pačiu jis atsakė ir bendruomenių atstovams rūpimus klausimus. Juos domino karšto vandens ruošimo sąnaudų kainos, ankstesnių ir dabartinių kainų skirtumai. Vienas iš pagrindinių klausimų – kainų tarifai už šiluminės energijos vienetus, bei jų atitikimas sutartyse nustatytoms normoms. Į techninius klausimus apie šilumos tiekimą vartotojams padėjo atsakyti Pasvalio šilumos tinklų rajono viršininkas Stasys Vitkus. Nemažai pretenzijų bendrovės atstovai sulaukė dėl kai kurių šiluminės energijos tiekimo sutarčių punktų dalinio arba visiško nevykdymo. Sulaukta priekaištų ir dėl nepakankamai kokybiškai vykdomos šilumos mazgų priežiūros bei nesuderintos su namų bendrijomis mazgų darbo režimų pakeitimų. Pagrindinės pretenzijų priežastys – didelės šilumos kainos. Susirinkusiems buvo paaiškinta, kad pinigus galima taupyti ne vien reikalaujant kainų mažinimo, bet ir tinkamai eksploatuojant, modernizuojant šilumos punktus, prisilaikant temperatūrinių grafikų, šilinant pastatų sienas, langus, lauko duris. Be to didelė įtaka turi visos pastato šildymo sistemos subalansavimas, kurio dėka kai kurios namų bendrijos ženkliai sumažino išlaidas šildymui. Turim labai didelius gražius pavyzdžius Pasvalyje, Vyšnių 30, 50 būtų gyvenamas namas, kur nuėmė 520 realių. Šiai dienai nuimta taikos 35, 162, bet gyventojai patys susitvarkė, pradėjom, paprašė mūsų pagalbą, mes padėjome. Nereikėjo jokios prievartos, įsibalansavo gražiai, susitvarkė ir mažiausiai mokė. Pasvalio šilumos tinklų rajono viršininkas Stasys Vitkus atkreipė visų dėmesį į tai, kad daugelyje namų šios sistemos yra išbalansuotos, kadangi gyventojai savavališkai įsirengia papildomas šildymo sistemų sekcijas arba išiminėja šilumos reguliatorius. Apie tai, kaip techniškai vykdyti šilumos taupimo, vamzdynų priežiūros darbus, kaip reguliuoti šilumos tiekimą būtams klausimus, su bendrijų atstovais nagrinėjo akcinės bendrovės Panevežio energetechnikos direktorius Petras Diksa. Susitikime dalyvavęs bendrovės realizavimo tarnybos viršininkas Arvidas Kriaučiūnas paaiškino šilumos ūkio priežiūro vykdančių asmenų funkcijas ir vyriausybės nutarimu numatytus šildymo sistemoje atliekamus darbus. Jis paminėjo, kad patvirtinus šilumos ūkio įstatymą, kuriame numatyta priežiūros tvarka, visus numatomus konkrečius darbus bei jų vertę klientai su prižiūrėtojais turės derinti asmeniškai. Buvo paminėtos ir priežiūros kainos. Kaina dėl daugiabučių namų priežiūrai turėtų būti nustatoma vadovaujantis valstybinės kainų ir energetikos komisijos patvirtinta maksimalių tarifų nustatymo metodika ir maksimalius priežiūros tarifus turi patvirtinti savivaldybė prieš tai atlikusi skaičiavimus. Šiuo metu visai nesenai Pasvalio rajono savivaldybės taryba patvirtino tokį tarifą. Jūs turbūt žinot, kad tarifas yra 8 centai kvadratiniam metrui be pridėtinės vertės mokesčio. Mūsų manimo už tokio dydžio tarifą įvertinant minėto į mano pastatų šildymo ir karšto net sistemos priežiūros tvarkoj nurodytos darbus, negalima atlikti visų darbų ir galima atlikti ribotą skaičių darbų, todėl mūsų šilumos tiekėjų ir kaip prižiūrėtojų atžvilgių
vartotojas nebus patenkintas šilumos tiekimo ir karšto vandens tiekimo kokybė esant tokiam darbų skaičiui. Be to, Arvydas Kriaučiūnas paminėjo, kad pagal papildomas sąmatas bus galima vykdyti darbus, užtikrinančius vartotojams šilumos bei karšto vandens tiekimą be sutrikimų. Taip buvo sutarta diskutuojant su rajono savivaldybe. Buvo paminėtos ir pastatų bei individualių būtų atsijungimo nuo centralizuoto šilumos tiekimo sąlygos. Susitikimo pabaigoje kalbėjęs rajono administracijos direktorius Edvardas Trinkūnas pažymėjo sutarčių sudarimo ir šalių įsipareigojimų jose svarbą. Paaiškino gyvenamųjų namų renovacijai skirtų lėšų teikimo namų bendrijoms klausimus, šilumos ūkio priežiūrinių statyto įkainio skaičiavimo metodiką.